Informacinė laida naujienos, gerų naujienų televizijos eteryje. Sveiki ir kviečiame žiūrėti. Lėktuvais, autobusais ar kruizais keliauti įpratę žmonės vis dažniau pamasto apie savarankišką kelionę su visu namu ant ratų. Kemperių paslaugą siūlantys žinovai sako, kad keliautojai nori laisvės važiuoti kur nori, sustoti kada nori, gaminti maistą ir pasiimti neribotą kiekį daiktų. O ir nuo prasto oro taipogi galite pabėgti. Vasara nelepina saulėtomis dienomis, o atostogos jau prasidėjo. Tad jeigu saulėti kurortai ne jūsų tikslas, kodėl neišbandžius kelionės po Lietuvą, išsinuomovus namą ant ratų, kitaip vadinama kemperiu. Juolab, kad pasak specialistų, Lietuva tam puikiai tinka. Lietuvoje labai išvystyta infrastruktūra, kas liečia kempingus, kur apsistot. Kempingų labai daug, aš manyčiau, tiksliai bijau pasakyti, nes jų kiekvienais metais vis daugėja ir daugėja, bet per 30 gerų kempingų Lietuvoje yra, kur gali pasijungti elektrą, kur gali išleisti nuotekas, kur gali išpilti savo tualeto atliekas ir saugiai pasistatęs, saugiai mėgot, kad tau kažko tai nepadarys. Aišku, keliaujant ne tik Lietuvoje, bet ir visoje Europoje reikia stengtis saugių vietų, ieškant sustoti saugiose vietose. Nestot bet kur pakelėje, nestot neiškioj degalinėje, reikia apsidairyti, nes yra įvairių gudrių žmonių dabar, kurie mėgsta palandžiot po vidų kemperio, jeigu šeimininko nėra, o kad ir naktį papūsti kažkokių pipirinių dujų, kad tu geriau mėgotum. O kemperių žygeivių, kuriuos vienytų organizacijų taip pat yra Lietuvoje, viena iš jų tai Baltijos kemperio asociacija, kuri vienyje bendraminčius keliauninkus, kurie pavasarį darom atidarimą sezoną kemperių, rūdenį uždarimą ir tuo metu mes važiuojam 3-4 dienas, keliaujam po Lietuvą. Lietuvoje yra labai daug gražių vietų, kur galima pakeliauti ir tokiom dideliam grupėm, o vakarai sustoja, dalinamės savo įspūdžiais iš kelionių. Specialistai keliaujantiems kemperių patarė neplanuoti ilgų atstumų, optimalus variantas per dieną įveikti 200-300 km, o kelionės skirti bent jau 2 savaitės. Kemperių turi važiuoti vidutiniškai dieną 200-250 km vidutinį atstumą. Vadinasi, per 14 ar ten 20 dienų pravažiuosi 4000 km. Bet tai bus tokių dienų, kai tu visai nevažiuoji, guli prie jūros ar žvejoji. O privalumas didelis, kad tu vežiesi virtuvę, šaldytuvą, mėgamą slovą su savim. Viskas važiuoja su tavim. Lietus lyja. Tu sėdi viduje, šildaisi, prausiesi, maudaisi, ką nori darai, kavą geri, gražus oras žvejoji tol, kol tau sveikatos yra žvejot, o nusibodo, sėdi, važiuoji kitą vietą. Vakarų Europos šalyse namelius ant ratų dažniausiai renkasi senjorai, užtat Lietuvoje jie itin populiarūs tarp šeimų su vaikais, mat suskaičiavus išlaidas vienam šeimos nariui, jos tikrai nebūna didelės. Jeigu važiuoja 5-6 žmonės, išvykos kaina tikrai nebus skausminga biudžetui. Vidutinė geros būklės kemperio kaina parai vasaros mėnesiais 100-130 eurų. Ji mažėja nuomojant šią transporto priemonę ilgiau kaip savaitį arba kitų metų laiku. Populiariausia tai keliauti šeimai. Su draugais keliaut geriau draugai, tegul nuomojasi kitą kemperį, važiuoja su kitu, nes tai yra uždara erdvė ir yra mūsų praktikoje tokių atvejų, kai išsinuomoja didelį kemperį 7-vietį, 6-vietį, grįžta 4-vietį arba 3-vietį, susipyko, neišlaikė įtampos 14 dienų. Pirkti, nuomoti, vėlgi viskas priklauso nuo jūsų piniginės. Nuomos kainos vidutiniškai Lietuvoje ir Europoje jos yra susilyginę. Apytiksliai nuo 100 eurų iki 120 vidutinės klasės kemperis. Tame skaičiuje PVM-as. Tačiau Lietuvoje daugelis kompanijų nuomoja netrumpiau kaip 2 savaitėm kemperį, nes yra daug tokių skambučių, prašo joninėm, mindauginėm, 2-3 dienom, dukra grįžo iš Olandijos, noriu 2 dienom pavažinėti, tai nespės nuomotojas plauti, valyti ir žiūrėti tos mašinos. Normalus laikas ir kuo daugiau dienų nuomoji, į visus puslapius nuomotojų įėjus, matysite, kuo daugiau dienų nuomojate, tuo kaina yra žemesnė. 17 metų kemperių verslę patirtį turintis Algimantas Lukoševičius teigia, kad pradžioje dauguma savo kelionėms rinkdavosi Skandinaviją. Dabargi keliaujama plačiau – Skandinavija, Italija, Portugalija, Ispanija. Labai populiari Kroatija, ją keliaujantys kemperiais renkasi net keletą metų paeiliui.
Panevėžio atvirame jaunimo centre dar iki miesto gimtadienio bus atidaryta unikali paroda. Tai dviejų merginų įgyvendinto projekto Pragiedruliai rezultatas. Jaunas panevėžietės miestelėnams pristatys unikalią miesto kultūros istoriją dvelkiančią Čerkeso besparnio sodybą. Panevėžio atvirame jaunimo centre visą vasarą dirba dvi jaunos panevėžietės, mokslus kremtančios sostinėje. Merginos išsikėlė savo užduotį per vasarą padaryti kažką reikšmingo miestui ir jo kultūrai. Pirmiausia, esam Panevėžio, kaip mes save vadinam, entuziastės, ieškotojos, tyrėjas. Ir mūsų projektas vadinasi Pragiedruliai. Esam inspiruotos Skaistakalnio parko sodybos, kurią ne visi žino. Vadinosi Pragiedruliai, ten gyveno poetas, advokatas, Čerkesas, taip, Čerkesas Besparnis. Besparnis pravardėje buvo jo. Tiesiog aš visuomet esu įkvėpta Ievos ieškojimų po Panevėžį ir kartu mes susibūrėm šitam projektui ir kartu atrasti, kaip žmonės, kurie darė didžiulį įtaką Panevėžio kultūriniam vystymuisi, irgi atpažino tą Panevėžį per savo kažkokį kūrybinį laikotarpį ar apskritai tiesiog per savo gyvenimą. Ir šito projektu mes jos kviečiame į pasivaikščiojimą tokį kartu su mumis, klausinėjomės apie tai, koks Panevėžys buvo anksčiau, arba kaip jį mato dabar. Ir prašome parodyti tas vietas. Ir mes tiesiog viską fiksuojame ir galiausiai viskas tuo taps fotografijų paroda toje pačioje sodyboje. Merginos sako, kad daugelis miestelėnų neprisimena ar net neįtarė, koks lobis yra Čerkeso besparnio sodyba ir kokią didelę įtaką tokie žmonės darė miesto kultūros raidai. Tad nešinos fotoaparatu ir blonknotu projekto autorės vis su kitu kultūros žmogumi leidžiasi į Skaistakalnio parke esančią sodybą išgirsti vis kitų pasakojimų. Ir sako, jau dabar apie besparnį ir jo sodybą surinkusios daug vertingos informacijos. Mes kai išeinam pasivaikščioti ir visada paminim savo tą projektą, kaip kilo ir visa kita, ir išsiaiškinam apie tą sodybą dar įdomesnių dalykų, kurių mes nežinojom, nes tie žmonės kažką žino. Ir toks gaunasi besitęsiantis detektyvas, mes vis kažką išeinam su kažkokiu žmogumi ir gaunam, jis visai nesusijęs su tą sodybą ir galiausiai išeina taip, kad jis susijęs. Ir vos tik užsimenam, ai jo, man čia tėtis gyveno, arba čia mano kaimynė, pažinojo, kas gyvena toj sodyboje ir taip po truputį irgi. Taip tokias detalės susirenkam apie tą sodybą, nes labai mažai informacijos, iš tikrųjų jokių daiktų nėra išlikę, bet radom iš tikrųjų, kad sodyboje kadaise stovėjo tokia skulptūra, kuri dabar yra Kupiškio rajone, tai nuvažiavome ją aplankyti ir galvom, čia būtų vienas iš mūsų tikslų iš Unės Babickaitės muziejaus parsivežti tą skulptūrą, tai yra Laiminančio Kristaus skulptūra, parvežti atgal ją į sodybą, kadangi iš vieno žmogaus ir kurį kalbinome, sužinojome, kad sodybą ruošiamasi atstatyti, renovuoti, tai galėtų taip irgi su mūsų pagalba taip užsipildyti tą dvasę Čerkeso sodybos. Projekto autorės planuoja pakalbinti 12 miesto kultūros šviesuolių, tačiau kas jie tokie, neatskleidžia. Sako, kad tai paslaptis, kurią tikimasi išlaikyti iki parodos atidarymo. O kadangi projektas įgyvendinamas padedant atviram jaunimo centrui, projekto sumanytojo sako, kad į šias kultūros šaknų paieškas gali įsitraukti visi norintys jaunuoliai. Beje, visą miesto jaunimą atviro jaunimo centro darbuotojai kviečia dalintis idėjomis. Tikslas yra kviesti jaunimą tiesiog dalinti savo idėjom, galbūt jos kartais atrodo ir beprotiškos, neįgyvendinamos, ar tiesiog gal gali pasirodyti ir menkavertės kažkam, bet visada kviečiam jaunimą dalintis savo idėjom, o mes kaip darbuotojai ieškom galimybių, kaip jas įgyvendinti. Aišku, ne vieni patys, kartu su tais jaunuoliais, kurie pasiūlė tam tikras idėjas, taip ir šitas projektas Pragiedruliai irgi. Goda su Ieva kreipėsi mane į mūsų centriuką. Turim tokią idėją, pristatė ją ir mes tiesiog ieškojom galimybių, kaip gauti finansavimą, nes kadangi jos visą tą darbą tokį kūrybinį atlieka pačios viską, bet tarkim parodos apipavidalinimui, pristatymui, tiesiog įforminimui reikalingos lėšos. Tai vat, mes ieškojom galimybių, savivaldybė parėmė, sudalyvavom projekte, gavom finansavimo dalinį ir vat, vykdom. Dviejų merginų įgyvendinamo projekto Pragiedruliai rezultatus, fotografijų parodą ir aprašytus reportažus bus galima pamatyti likus keletų dienų iki Panevėžio miesto gimtadienio rugsėjo pradžioje. Pirmiausia paroda bus eksponuojama Panevėžio atvirame jaunimo centre, vėliau Skaistakalnio parke.
Šventa Ona šeimos ir derliaus globėja, tad oninės lietuviams nuo seno svarbios. O šios šventosios užtarimo ir palaimos nuo šiol galės prašyti ir visi Bistrampolio dvaro lankytojai. Čia pastatyta unikali bronzinė šventos Onos skulptūra, atvežta tiesiai iš Jeruzalės. Istorijos pradžia buvo, kada prieš Velykas vaikščiau Jeruzalės mieste, nuveinu pas vieną pažįstamą savo jau tokį draugą, Hamedą, kurio antikvaro parduotuvė yra prie 14 stoties, tai yra Kristaus kelio kančios stoties, ir su juo kalbu, sėdim geriam kavą ir begeriant kavą į mane žiūri va tokia graži skulptūra. Aš pradedu Hamedo klausinėti, nu, iš kur čia šita skulptūra, jis pradeda aiškinti, kad Jeruzalėje prie tokio garsaus 5 kolonų viešbučio gyveno Huseim šeima, krikščioniška šeima, kurie net prieš 50 metų buvo palestiniečių lyderiai. Ir ta šeima šiuo metu, vaikaičiai, perdavė tą sodybą ir išvyko gyventi į Kanadą, o sodybą įsigijo islamo išpažinėjai. Ir tada visi krikščioniški dalykai, kaip ir toj sodyboj, paliko nebereikalingi. Taip, apie šventos Onos skulptūros atsiradimą Bistrampolio dvare pasakoja kunigas Rimantas Gudelis. Antikvarinė meno kūriniui dvare parinkta išskirtinė vieta – parke netoli dviejų tiltelių. Pasak Gudelio, ši vieta parinkta neatsitiktinai, juk šventoji Ona šeimos globėja. Šventa Ona, kaip žinot, buvo švenčiausios mergelės Marijos motina ir ji laikoma, kad yra šventos šeimos globėja, nes buvo Marijos motina. Tai ir derliaus globėja Lietuvoje, vienu žodžiu, nu žinot, Lietuvoje oninės tai yra didelė šventė ir aplinkui pas mus čia be galo daug parapijų, Naujamestis, Paistris, dar čia visos turi Onos atlaidus. Tai yra tokia vasaros derliaus šeimos šventė. Tai vat, ta proga čia Onutė pas mus va ir stovės. Kunigas nebejoja, kad Bistrampolio lankytojai aplankė šią skulptūrą ir ją paglostę, sulauk šventos Onos globos, o tai svarbu ir jaunavedžiams. Tad nuo šiol vestuvininkai Bistrampolio dvare per du tiltus pernešę jaunąją, galės malonė šeimai paprašyti šio šventosios. Jeigu jūs atkreipsite dėmesį, tai galva bronza blizga, nosis ir ranka. Tai yra, čia žmonės, palestiniečiai, krikščionys ateidavo, melsdavosi prie šventos Onos, prašydami savo šeimai, nes Ona yra šeimos globėja, savo šeimai, savo artimiesiam, savo patiem Dievo palaimas. Tai vat, ši skulptūra vat, turėjo tokią istoriją, kad aš įsigijau iš to antikvariato ir Jeruzalė šventojo Onutė bus Bistrampolio šventojo Onutė dabar. Garsiosios Kopenhagos undinės kompozicija primenanti šventos Onos bronzinė skulptūra, pasak dvasininko, vertinga kultūriškai, religiškai ir istoriškai. Todėl visai nesvarbu, kad jos autorius nežinomas. Spėjama, kad skulptūra išlieta daugiau kaip prieš 100 metų. Šventos Onos skulptūros šventinimo ceremonija vyks Liepos 30-ąją po vieno iš Bistrampolio 15-ojo festivalio renginių. Geros nuotaikos ir tik geriausio emocijų linki jums ir gerų naujienų televizija. Šiam kartui tiek. Ačiū žiūrėjusiems, neužmirškite mūsų sekti ir socialinėme tinkle Facebook GNTV HD televizija paskyroje. Sudie.